Hello, girls and guys. My name is Darko, and you must subscribe this channel. Thank you. Ai, kad iki ten tikrai. Kalniečiai. Ten visas rajonas, ir jeigu reikia. Kurioje tu turi papus? Ką? Ten, tikrai, tai kaip kalnas ar įdulba? Dvi kalneliai, vienas prie kitą. Ir atrasti papus, kurioje į žemę. Ir dar ką pamatyti Kaune? Ką? Ir ką pamatyti? Yra. Kalniečių turistų traukos centras, žinai. Įvažiuoju pasaulio pamatyti papus. Kažkieno papusėjo rimtas dėlis. Ir Aurimas anuje. Traukite. Eikite man. Oh, yes! Все, jau imunitetą įgavot, jau žinot. Geras, geras prankelis. Prankas įvyko neblogai. Laukiam komandos. Keičiam kairę žibintą, nes šitą jau perdegus. O mes turim iš Lemonos pasiėmę dar nuo Lietuvos po komplektą, tai pasikeisim iš karto. Ok. Šitas ten, šitą mažytą ten, koksai durnos uždėjimas toksai. Taip jau laikosi? Būtės laisvas. Ką? Pasikeitėm. Pasikeitėm, ne nauja žiūrė. Kaip šviečia? Šviečia. Liuks. Savo kampą atitaikė gerą. Pasižiūrėsim. Naktį matys. Gerai šviečia. Žodžiu, šiandien prasideda mūsų haikas. Kopsim į Babos kalną, kurį vakar planavom užkilti, bet nepavyko. Tai šiandien pastate susiruošėm. Visi su vandeniu, šortukai, stal įdėgio. Laikroduko nusižymėjau, dabar laikas tiksi, 2 minutės jau keliaujam ir distancija. 150 metrų. Let's go! Aha. Keleiviniai. Geras. Arba komanda. Bet jo. Ir... Va. SFF Rare Re-Ride, žodžiu. Žodžiu, kaip ir sniego valymo, bet keista, kad jos paliko čia visai vasarą, ne kažkokią bazę, dar kažką, žinai. Nežinau, kad yra slidinėjimo trasa šitose kalnose. Gal per to dabar varbronu tam. Gal jo, čia yra tų slidinėjimo trasų. Tai matomai. Čia tai būtų įdomu su tokiais iškilti kalnų. Lietai kiltum. Bet komfortiškai, gal čia ir kandiškai yra. Nors jie makondiškas gal nelabai. Čia jau vakar mes lėkiam su Jugo. Tai aišku, per kamerą sunku perteikti. Nu, bet visai neblogai. Užkilom didžią dalį. Jo, čia kilt su Jugo buvo ką veikti. Tai jo, jo. Kartą yra nepramuštama.
Ne, tai aš ir sakau, Renaldo, ant kiek tu pasiryžęs, jeigu labai reikia, tai faktas, galima pravažiuoti, bet noriu biškį pasaugot. Tada jau reik suktis. Nervus pasaugot. Pala, čia ir buvo batai, ne? Šitas akmo. Jo. Nes jau visiškai sustojo. Va, čia rimta vieta. Tai ką dar iššokau? Iššokau ten jo. O čia jau akmuo žymintis mūsų odisėjos finišą. Už keleivio rato ir matau, yra šitas, čia ne kažkas iš mūsų važiuoklės, nes kai tik sutapimas prie akmens. Ką aš žinau, įsidės. Jo, čia sustos pavojinga, nes iš karto kapoja bimbilai. Tai čia Aurima sustumė, aš tada atsėdau nuo rankinio pajudėjau, nes nuo sankabos niekaip nepavyko duso. Ir ten toliau apsisukom už kokių 100 metrų. Ir tada all the way down. Yeah. Tai va, o kaip jūsų? The same? Nežinau, mūsų daug trumpesnė buvo. Atkarpa, bet irgi ten buvo, kur stuktelėjom gerai. Daug nuėjau. Nu, truputį po kelias irgi keičiasi. Gamta irgi po truputį keičiasi. Oras vėsta. Fainai. Lengvas žygėjimas šiandien to automobilio keliu. Nereik per mišką belstis. O, Renaldo atrado water source. Su bimbalai neleidžia sustoti. Jo, nes tik sustoja iš karto, jau aplink tave, jau sega. Tai toksai visą laiką judesio. Gal ir gerai, greičiau užlipsim, nes šiandien dar turim nemažai ką nuveikti, o pradėjom kopti tai 11, nors galvojau, kokią 9 ryto pavyks kopti. Na tai ką, non stop dabar, non stop. Nežinau, ar matytis tau per... Va ten labas viršūnė. Nu, bet dabar kažkokia... GoPro niekas nieko nesimato. Ai, matau kažkokią trubelę. Jo, padaryta. Na, rimtingo posūkio. Na, komanda irgi neatsilieka. Gaila, kad negalim palaukti, blemočki. Sega tie bimbalai. Nebent ratu pavaikšta. Sega. Šiaip, geras motivatorius tie bimbalai. Welcome to my crew. Refugio. Refugio. Jo, ojos dėl salado. Bežiog ir cukraus palikto. Ir dujų balionas. Viskas. Kalvos. Radom gyventoje. Su barzda. Gyvenu čia 3000 metų. Sutrumstėt mano ramybę. Tavo ramybę drumsė ant ko. Štiš iš čia. A čia kaip? Gelbėjimo. Toks raudonas. Ne, apsižiūrim. Mums atrodo posūkis čia nais į kairę. Mes čia galėtume bitininkų turėti tuos. Jo. Kur būna apsiausti. Tinkliuką. Nu va, kažkas dasibeldė iki čionais. Mūsų komanda ten. Gal truputį geresnis vairuotis. Labiau pritaikytis. Hai. Isuzu, Big Max. Ten kitas keliukas. Eina į kitas viršūnės. Bet mes iki babos.
Vaizdai po truputį atsiveria. Kylam. Tokie laukai. Škotijos. Makedonijos laukai. Ir viršūnė toj. Komanda irgi artėja. Bet mes nelaukiam. Kadangi vis tiek kelsim dronus, tai užtruks. Tai per tą laiką ir jie ateis. Paseksim. Bet gerai, va, pagaliau. Mes dabar, aš manau, kokie 2-3 km aukštį esam. 2,3. Tai vėjukas pakilo, temperatūra pakrito ir dingo jau tie bimbaliai. Beveik dingo. Tai viršai tikėtina, kad nebebus. Va, dėl to red ir nesinori laukti, nes čia visur reikia... Ant judesio. Daužyti, jo. Visur ant judesio. Nu va, einam link viršūnės, ne kažkokia bazė. 3 žirgeliai. Kratas irgi nuo bimbalių. Vargšai. Nesa, kiek ant tavęs bimbalų pakaustyti. Jis gali drąsiai nueiti, nepririštas. Ne, manau, jam patinka ir taip, kai sukančiotas. Nu, ar paglostit? Tik. Einu savo kokie galės. Jau. Kanda jį. Bet kai voštų iš galvos, jis tai išjungs. Tai aišku. Ta kaukolė tokia didžiulė. Laikykis, mes einam. Priėm bunkerį, kažkokia čia bazė, antena. Žodžiu. Ok. Dimev URV, tipo 2.6 aukštis, bet ant Google tai baba, Mountain. Dar yra valanda iki Malo ežero ir 2 valandas iki Golemo ežero. Golemo ežero. Gulimo. Tai tas mėtinė vietybė. Tai įdomu, čia gi tas milžinas Golemas. Jo, aš nežinau. Galiūnas, jo. Einu, va viršūnė pastatyta. Yeah! Woo-hoo-hoo! Šeši. Rusiškai. Gal kaip kapas, ne? Gal memorialas, žiūrėk, įdėta. Turbūt. Ledkirtis va yra. Virvė. Matai va, 5-3. 953. 89. Tai jaunas. Komanda ilsis. Užkandžiauja. Sausainiukai traso. Trys valandos lygiai. Nuo 11 iki 2. Čia žygiavom. O dabar jau čia per kokias 2 nusileisim. Tai gausis 5 valandos. Haikas. Toks lengvutis. Operator, prašau pafilmuoti mano nugarą. Normaliai.
Labai gerai, kaip nauja. Tiesiai į miestą. Ja. Nu viskas, babos viršūnė paminėjom. Rytis pasiema dronelį. O tą progą turime dar jums staigmenėlę. Tai nuo ketvirtadienio iki pat sekmanio vakaro su nuolaidos kodo Aurimas 30 vėl visai Raw Powders produkcijai yra nuolaidos. Tai pasinaudokit kodu, kam dar aktualu, kam dar reikia papildų ar vitaminų, nežinau. Nes paskui, nežinau, ar dar bus tokių nuolaidėlių bent šitoje kelionėje. O mes leidžiamės žemyn. My mother is a soldier who veteraned week after week in the trenches. My dad's a weapon against my panicked expression. Wonder if I'm like him a question that crossed my conscience pretty often. I'm guessing prayer ain't cause he ate off of my mother's depression. Nu jau beveik pabaigėlė. Iknelis skaičiuoja, gal spėsim nusileisti per pusantros valandos. Sunku pasakyti, aš mano spėjimas buvo 2 valandos. Nes vis tiek tas kojas kala čia nais per tą tokį žvyrkelį, akmenų kelią, tai greitai taip nepabėgsi, bet sąlyginai greitai judam. Taip pat greitai kaip ir saulė leidžiasi, kaip pas jūs tenais. Pavydžiu, realiai, ko Lietuvai dabar pavydžiu, to ilgos dienos. Mums biški visą laiką būna intensyviai, nes negalim savo tiek leisti. Blaškytis, reikia labai stiguoti laiką. O kai išjudam 11 ryto, tuo labiau. Nu, bet nieko. Ne ankstyvi. Tai turbūt jau šiandien į Skopiją, į Sos net važiuosim visiškai tamsuje. Man laikėm 6. Neblogai. Good. Tai kiek pats ponas? 30 minučių gal atėjau. Prieš 30 minučių? Ką? 10. Prieš 10. A. Netoks ir greitas. Jau atvažiuot paėlį. Nu. Tai jūs žygiojat? Dėl dėdė. Ok, ką lekam. Kiek visokių gal? Skaičiuojai? Šitą. Pas mes dieną skaičiuoju. Kiek, aš tik tai dabar galvoju, ar bus protinga liekti tokią valandą į tą ežerą, kol davažiuosim viską. O ką siūlai? Tai ta prasme, neįspėsim ką pasimėgauti ir po to į sostinę ir būsim vidurnaktį. Nu, taip. Tai gal varome būtą, normaliai nusiprūsim, pasijelsim ir tiesiog tą dieną lieksim link Bulgarijos ten. Nežinau, kaip kiti ką galvoja. Taip, keliu į Bulgariją? Nu, ne, bet mes tą dieną... Tai tu nori praleisti baseiną? Ne, tai baseiną tiesiog nukelti kitai dienai, o ne šiandieną, ką? Tai priešinga visiškai kryptis. Nu toj, tai aš dar ko ir klausiu, kad reikia pasižiūrėti. Atie galvams priešim, bet žinai gal. Nu žinai, čia iki poros valandų. Poro valandų žinau, kad nuo čia yra iki to baseino. Jo, tai o nuo baseino iki sosnės, aš nežinau. Taip, pasižiūriu. Nu aš tiesiog varam. Po to vėlgi išim. Aš tu nenoriu nieko praleisti. Ne, tai tiesmė praleisti ne, bet galim lėkti. Tiesiog būsim chatoj vidurnaktį. O tai koks skirtumas? Ne, tai aš tiesiog taip užklausiu. Tai palapinę statyti nereikti. Yra 3 valandos nuo baseino iki sostinės. Nu tai gerai. O iki baseino nuo čia? 2 valandos. 5 valandos. O dabar kiek valandos? 5. Tai būsim ten pusę 8, tarkim pasimėgaujam pusę 9 ir važiavam į miestą. Tai būsim miestą po pusę 12. Nu taip. Tai gerai, nu tai tam ir gyvensim kambarį, kad nereiktų statyti palakus. Dar aš kažką pavalgysim, tai pirmą nakties. Ką? Dar aš sustosim pavalgyti, nu pirmą nakties būsim chatai. Ne, nemanau, kad sustosim. Kažką nebent iš diogalinės greitai. Gerai, tai galvim. Kebabėlį kokį. Važiuojam, nu važiuojam. Davai, judam.
sustosi, gal ne, ten prie stop sustok. Ne, tai ta prasme yra ženklas, kas pašaliniams draudžiama, šunus laksto. Jau čia yra apsauginis koks yra. Atvažiavom prie Marmuro ežero, taip galima išversti. Dabar atrodo, vandens nėra, bet toliau marmuras yra eksploatuojamas, pjaustamas, to einam parodysiu. Čia dedulė atėjo dar pasilabint. Šiaip visur stop ženklai, draudžiama eiti tipo. Bet viena tokia kaip ir iš turistinių lankytinų vietų, kiek žiūrėjom ir googlinom. Tai įdomu pasižiūrėt, kaip čia kas yra. Dedulė vedamos. Jo, jau čia nais supjausti tą produkciją. Spūdingai atrodo. A, yra vandens. Jo, čia irgi vyko kažkokie filmavimai. Geras. Hello. Čia kaip kitoj planetoj. Eik tu savo. Wow. Jo, tai tai va, tokias nuotraukas mes ir matėm Google'e. Wow. Kai žaidrės. Kosmosas. Šiltas. Šiek sūrus, nesūrus. O varlingas buvo. Nesūrus. Gėlas. Kai gerai atrodo. Eik tu savo. Nieko panašaus nesu matęs. Marmuro klodai. Eini ir pjaustai. Ir daraisi savo antkapius. Matosi nuo paviršiaus kaip kas ta tai paviršiai dar toksai. Kuo žemiau, tuo toksai monolitas, tas medžiaga tokia sluksniuota, mažiau yra viršui labai taip susigarankščiavę iki visiško tobulumo. Nu. Marmuras visiškas. Sakykime, čia vienas iš tų dalykų iš bucket listo, ką reikia padaryti. Važiuoju gerai. Bet taip tylu, taip keista mautis tokioje aplinkoje. Tas aidas? Nu. Renalas irgi varo. Čia ir pjūklas, su kuriuo pjausto. Galingas toksai. Nu kaip? Super vandenukas. Čia sakau, grinai, va tokia aplinko daryti vaizdo klipus muzikinius, tai perfect. Nedaug, manau, pasaulyje tokių vietų, ypatingai su baseinu. Marmuro tai, manau, daug kur pjauna, bet va, kad kaip taip susiformuotų, tai nežinau. Aš įtariu, kad čia vanduo, matai, iš vangos pajungtos, aš ten buvau priejas, tai
įtariu, kad čia kaip plytelės, kaip jaunai, žinai, puškia vandenį. Tai iš karto naudoju šitą vandens telkinį, žinai, kad tam pjovimui vykdyti. Gal ir taip. Žinom, kur komanda X. Na, bet mūsų turas šiandien užsibaigė. Tai va, būsite Makedonijai, nepraleiskite šitos vietos. Vadinasi Marmol Pool. Lake. Marmol Lake, jo. Turėtų išmesti šitą vietovę. Bet iš tiesų gerai, kad atvažiavom po darbo valandų, nes manau, čionais visur agregatai, tai veiksmas vyksta gan intensyviai. Tai nelabai taip paprastai, manau, leistų įeiti, bet va, vakare, 7-8, jokių problemų. Dar nuo sargo priklauso? Nu, nuo sargo, bet yra sargas kažkaip draugiškai. Pats atvedė, parodė? Pradžiai nau-nau kažką, o paskui atvedė. Va. Jau viskas suruošta. Pardavimui šitie gražus blokeliai balti. Komanda X atėjo vatiką, dabar ten apžiūrinėja, bet jų ir dedulė prie jų tenais būdė, tai nepaeis jiems išsimaudyti. Mums išėjo. Viskas, važiuojam į Skopje, Makedonijos sostinę. Wow! Bičiulio automobilis nusprendė pailsėti, tad jie atėjo peškom iki mūsų. Ir dar prašė, kad juos pavežtumėm, tad turime Ignelio ant slenkščio. Ten turime Gytį, žmogų tūną. Sveiki, sveiki. Įim kamerą. Aš duris turiu laikyti. A, gerai laikyti. Ai, ten gerai laikyti. Taip, važiuojam iki savo automobilio. Gal iki Lietuvos? Jeigu mūsų suges gale, tai taip ir grįžime. Gerai, ponas, prašom. Ai, palauga. Įdomesni tokie kampai. Koks jausmas? Jas, koks nefas. Slagu, jo, ventiliacija. Prašom, paimt savo įrankį. Komanda X. Ponai ir ponios, atvažiavom į Skopje po 2 gerų valandų raliavimo, dar palenktyniavimo su mūsų komanda X. Kaip ir esame vietoje, tikėkime šeimininkai lauks, aišku, mes vėluojam, dabar be 20 yra 11, bet nu, your destination is on the left. Ne tragedija. Beje, Renaldas išrinko būstą, tai komplimentai arba pasipiktinimai jam. Taip, aš atsakingas. Hi. Hey, how are you? Cool. Yeah. Boris, nice to meet you guys. Oris, yeah. Okay. Where is the... One Yugo or two Yugos? Two Yugos. Other... Where is the other? They coming. So like man, five, this, ten... These cars just don't die, man. Classic, classic. Okay, so one goes on our private parking spot and the other one is like this, on the street. Tai va, pasitiko mus ir aprodė butelį. Savininko, tiksliau, savininkas yra sesuo, jis yra brolis. Turim tualetą, painą dušiuką, tvarkingą. Renaldas rinko tokį, kad būtų kuo daugiau kambarių. Čia dvi lovytės, beje, būdų miegamieji yra be kondicionierių. Tik tai jis pagrindinis kambarys, salionas su kondicionierium. TV, net balkoniukas yra. Mūsų Jugo, man. Jo. O dešinio. Aha. Jo, jau pasitiko.
komanda. O, ir čia langas pamiegamai, visai fainai. Orkaitė, virtuvė tvarkinga. Aš šiandien kepu blynus, jeigu atneš miltų ir aliejus, bet nežinau dėl kiaušinių. Šaldytuvas tvarkingas, ne kaip kitur būna špigutė. Įdomu, kamerą turim. Slaptą žodį, turim Wi-Fi'us, o kuris Wi-Fi'us? Aha. Gal Darko, žiūrėk, yra Darko Wi-Fi'us. Yra Darko antras. Kai geras. Tai va, čia apsistojam dviem naktim. Tai rytoj vadinasi, Rinaldas tyrinėja miestą, mes irgi kažką darysim. Yra čia na šiaip aplink Skopje, pasižymėjomės taškų ką pamatyti, kanjonas kažkoks yra. Tai gal vakarai miesto, dieną kažkur taip sulakstysim, bus matyti. Nes dabar mūsų gan ribotas laikas, vakar pasiskaičiavom, kad turime 15 dienų, tai dabar jau 14 turim. Tai visur iš tiesų 4-5 dienelės ir daugiausiai laiko skirsim Rumunijai, nes visgi didžiausia valstybė ir tenas tikrai yra ką pamatyti. Nors planas buvo nuo Rumunijos pradėti, tai gaunas taip, kad taip skubom, bet noris tą Rumuniją ištyrinėti, pamatyti, pažvejoti. Tai dabar turbūt porą dar dienelių čionais ir trauksim link Bulgarijos. Bulgarijoje keletą urvų. Tos dievo akys ten tos populiariausios lankytina vieta. Ir tada link Rumunijos. Jo, nes mes kaip ir norėtume jau šio mėnesio 28 dieną būti Belgrade. Tada turėsim kokias 4 dienelės tai Belgrade, kad susitvarkyti jugo. Jau sukontaktavau su ralistu, kuris raliavo su jugo ir yra išrinkęs ją ir turi servisą savo garažą. Tai jam atiduosim abi dvi jugo, kad suremontuotų. Ir tam skirsim va 4 dienas, kad ir tuo pačiu su darbu atsisveikinti, ėriuką suvalgyti už visą pagalbą. Ir tada, kokia aš manau, rugpjūčio 2 dieną jau pajudėsime link Kauno tiesiausiu keliu, kas maždaug bus apie 20 valandų vairavimo. Ir taip iki rugpjūčio 5 grubiai atsidurti jau Lietuvoje. Čia aišku, idealiausias atvejis bei visokių pagėdimų ir panašiai. Todėl rytoj mano bent planas yra, Renaldo planas yra miestą pavaikščioti ir sufilmuoti, mano planas bus nuvežti automobilį į servisą. Tai su ryčiu šitoje dalyje, kur mes apsimsim. Komanda sumaišė tešlytę, tai sakau, gerai, duokit, iškepsim blynų, bus vakarienė visiems. Blynus galiu kepti, svarbu tešlą man sumaišykit teisingai, bet uogienės nedaug turim. Taip iškidėjom cukriukų, kad bent blynai būtų patys iš savęs saldus. Kontaktavom su mechaniku. Tai rytoj važiuosim Old Bazaar, tai kaip ir senasis turgus čia Skopje. Jis ten kaip ir darbuojasi. Bus įdomu, bus kontento, nes nežinau, ar jisai toks yra kaip visiškai automobilių meistras, tvarkytojas, mechanikas, bet tipo, sako, gali apsimti. Tai gavau tokius kontaktus, tai manau bus įdomu rytoj. Ne, čia šitą video aš paleidau. A. Čia neško. Jo. Bus geras. Nu va. Šalta arbata padaryta. Dabar tik turi atšalti. Paskui mesim dar truputį į kamerą. Ir blineliai iškepti. Aulimas maladės. Eisi mėgot. Kaip pavargis. Viskas, pavargiam. Einam ilsėtis, komanda jau miega. Aš dar čia prie kompo. Tokia diena.
tikiuosi patiko, nepamirškite susprenumeruoti ir kaip sakiau, nuo šiandien jau vakaro iki sekmadienio vakaro Ropauderis nuolaidėlė, Aurimas 30, nuolaidos kodas, tai gal kažkam pravers, tikiuosi. Čiau, šaiko. Traukite. Eikite, man.